Ekonominiai pietūs. Sveiki visi, ketvirtadienis, 12 valanda, laida Ekonominiai pietūs, laida vedu aš, Marius Dubnikovas ir kartu su manim Nerijus Mačiulis, Swedbank vyriausiasis ekonomistas. Šiandien kalbėsime apie tai, apie svarbias datas, nes šiais metais sueina 20 metų, kaip esame Europos Sąjungoj, esame NATO nariai ir tos apvalios datos ko gero įpareigoja, nes kartais paskestame tokiuose trumpuose perioduose vertinant, ir o tie ilgieji tarsi ir parsimiršta, nors virsmas tikriausiai didelis buvo. Kaip pats matai, va, tas kelias 20 metų Lietuvos, kokius akcentus pats sudėtum, kas buvo svarbiausiai per tą laikotarpį? Sveiki, laba diena. Iš tiesų, labai geras pastebėjimas, kad čia mes dažnai užsidiskutuojame, kiek padidėjo nedarbo lygis, kokia infliacija šiemet, kokia bus kitais metais, kada mažės palūka normos. Iš tiesų, tos kasdieninės aktualios yra daugeliui svarbios ir rūpi, bet kai atsitrauki vat, nuo tų įvykių, kurie vyksta šiandien, šiemet, ir pasižiūri į ilgesnį Lietuvos kelią, ypač vat, atsispiriant nuo to įstojimo į Europos Sąjungą, kuris buvo turbūt vienas iš svarbiausių, pats svarbiausias lūžis atkūrus nepriklausomybę. Tai matome, kad na, visų Europos Sąjungos valstybių kontekste Lietuva iš tiesų parodė didžiausią progresą. Numeris vienas ir įvairius rodiklius galim pažiūrėti. Aišku, toks klasikinis BVP tenkantis vienam gyventojui pagal perkamosios galios paritetą. Tai kai stojame Europos Sąjungą ir Lietuva ir Latvija ir Estija buvo šiek tiek mažiau negu 50% Europos Sąjungos vidurkio. Dabar Lietuva pasiekė 90% Europos Sąjungos vidurkį. Pralenkiam ir Estiją, kuri pastarosius dviejus metus buvo recesijų ir dabar atsitraukė šiek tiek. Pralenkiam ir tas senbuvęs Graikiją, Portugaliją, pralenkiam kaimynės valstybės Lenkiją, Čekiją, visas centrinės Europos valstybės. Latvija, pavyzdžiui, siekia dabar jos BVP vienam gyventojui apie 75% Europos Sąjungos vidurkio, nors vėlgi pasikartosiu, stojant į Europos Sąjungą, visi buvom praktiškai vienodose startinėse pozicijose. Tai tas progresas buvo išskirtinai geras, greitas ir daugeliu gal gyventojų čia tas BVP tenkantis vienam gyventojui nieko nesako, ar ne? Reikėtų išversti į lietuvių kalbą, sakykime, kas tai yra, perkamoji galia, kiek aš galiu nupirkti, ar kažkas tai tokio. Taip, tai iš to BVP jau tada viskas išplaukia, nes aišku, kad galim rasti pasaulyje ir istorijoje tokių pavyzdžių, kai BVP didėja, bet gyventojai skursta. Beje, to pavyzdys būtų dabartinė Rusija. BVP didėja dėl milžiniškų investicijų karo pramonę, persiorientuoja pramoniniai pajėgumai nuo vienų veiklų prie kitų, metame žmogiškieji, finansiniai ištekliai. Ir dėl to BVP auga daugiau negu prognozavo daugelis institucijų, bet gyventojų perkamoji galia mažėja, nes infliacija milžiniška, biudžeto didžioji dalis perskirstyta į krašto, ne krašto apsaugos finansavimą, bet kaimynų puolimo finansavimą, sumažėjo išmokos socialinės, viešo sektoriaus darbuotojų atlyginimai, jų perkamoji galia krenta. Tai vat taip, tokių pavyzdžių būna, bet Lietuvos narystė Europos Sąjungoje nėra tas pavyzdys. Ir aš čia galiu pasakyti labai konkrečius skaičius, ne tik BVP tenkantis vienam gyventojui, bet ir pavyzdžiui, vidutinis darbo užmokestis stojant į Europos Sąjungą. Vat tu, nežinau, ar atsimintum, ar atspėtum, kiek jis galėjo būti tuomet. Na, tikriausiai 20 metų, nu, kokie 500 litų turbūt kokie gal. Šiek tiek daugiau, po mokesčių 250 eurų, tai jau visai nemažai buvo, bet dabar po mokesčių vidutinis darbo užmokestis yra 5 kartus didesnis, jau daugiau negu 5, 1000 beveik 300 eurų. Tai štai, bet vėlgi, toks augimas yra sparčiausias Europos Sąjungoje. Mes pralenkėm ir kitas valstybės, kurios irgi nuo labai žemo atlyginimų lygio augo. Vėlgi, čia pribėgtų piktas, nepatenkintas klausytojas sakytų, aha, o kiek kainos padidėjo? Tai taip, kainos padidėjo irgi ženkliai, bet net ir įvertinus kainų pokytį, vis tiek perkamoji galia išaugo 3 kartus. Na, mes turbūt negalime įsivaizduoti tokios situacijos, kad atlyginimai auga, o kainos lieka toje pačioje situacijoje. Taip, neįmanoma. Ypač turint omeny, kad na, 70% ekonomikos yra paslaugų sektoriai, kur ten atlyginimai, darbo sąnaudos ir kainos juda koja kojant. Tai
Tai, bet ir daugiau čia ne tik atlyginimai, galim pažiūrėti pensijas, vidutinės senatvės pensija buvo 90 eurų, šiemet 600 eurų, ne? Tai augimas beveik 7 kartus dar sparčiau augo negu vidutinis darbo užmokestis. Tai, tai vat mes aišku, sakom, girdim nepatenkintų žmonių, yra ir, ir nelaimingų, kurių pajamos mažiau augo galbūt, bet nu, šiaip didžioji dalis gyventojų vis tiek yra gerokai turtingesni, turi daug didesnės finansinės galimybės ir tai atsispindi beje ir skurdo rodikliuose. Ir jeigu pažiūrėtumėm, stojant į Europos Sąjungą, kas trečias lietuvis buvo žemiau absoliutaus skurdo ribos. Tai reiškia, jiems trūko pinigų pirmo būtinumo prekiams ir paslaugoms. Kas trečias lietuvis. Dabar tokių yra tik tai maždaug 5%. Tai irgi milžiniškas progresas. Aišku, vėlgi, čia yra santykinis skurdas, vat pajamų nelygybė beveik nepasikeitė. Bet jau čia atskiri rodikliai, jeigu mes kalbėtumėm apie tai, kokia dalis gyventojų, kurių finansinės galimybės išaugo ir kokia dalis gyventojų išbrido iš absoliutaus skurdo, na, tai pagal tokius rodiklius yra labai sunku rasti tokių sėkmės istorijų, kokią patyrė Lietuva per pastaruosius 20 metų. Ir čia lyginame dar, tiesą pasakius, su Europos Sąjungos šalimis, bet dar galėtume paminėti ir taip, kaip mes atrodome tarptų šalių, kurios išėjo iš, iš sovietinio kalėjimo ir ir, ir, ir nepateko į Europos Sąjungą, tai va čia kaip mes atrodome. Taip, taip, tai mums čia vėlgi buvo, čia labai geras pastebėjimas, nes va, aš dėl to ir sakiau, vienas svarbiausių žingsnių ir sėkmės veiksnių ir buvo narystė Europos Sąjungoje. Atsivėrė milžinišką rinką ir vienas iš pagrindinių Lietuvos augimo veiksnių ir buvo eksportas, nes pavyzdžiui 2004 metais Lietuvos prekių eksporto ir BVP santykis buvo 30%, dabar virš 60%. Bet dar didesnė transformacija vyko paslaugų eksporte. Mes turėjome, paslaugų eksportas buvo apie 10% BVP, dabar 30% BVP, 3 kartus išaugo santykė su bendruoju vidaus produktu ir sparčiausiai ten augo jau nebe ten kokio nors, transportas aišku irgi išskirtinis Lietuvos sektorius ir tai kokia jisai dalį sudaro Lietuvos BVP struktūroje, jis yra vienas didžiausių Europos Sąjungoje, bet dabar per pastaruosius ypač 10 metų sparčiausiai augo būtent aukštos pridėtinės vertės paslaugų eksportas ir finansinės paslaugos ir įvairiausios informacinių technologijų, komunikacijos, konsultacijų paslaugos, va ten augimas siekia irgi kartais nuo žemo lygio, bet vėlgi žiūrint su santykė BVP, mes jau esame labai pažangi valstybė pagal tai, kiek eksportuojame paslaugų. Na ir kitas klausimas tada, geografija eksporto to pačio. Kaip jinai keitėsi? Na, natūralu, galima nutuokti, bet gal galima pailiustruoti. Na tai dar 2004 metais mes buvom labai priklausomi nuo Rusijos ir nuo visos NVS rinkos. Dabar jos praktiškai nelieka, labai sumažė, aišku, liko eksportas ir į Baltarusiją, ir į Centrinę Aziją, bet vis tiek 3/4 eksporto yra Europos Sąjunga. Dar jeigu pridėtumėm ir Jungtinę Karalystę, ir Jungtinės Amerikos valstijas, nu, tai čia mūsų lietuviškos kilmės prekių eksportas virš 80% iš šias rinkas. Ir to buvo galima tikėtis, mes turėjome per pastarį dešimtmetį daug diskusijų, kaip čia užkariauti vidurio rytų rinkas, pietryčių Azijos, Kinijos rinkas, bet nu, visi ekonomikos dėsniai sako, kad mes esam maža valstybė, mes esame Europos Sąjungoje ir na, bandyti užimti pietryčių Aziją yra tokia drambliuko svajonė čia, svajuko dramblionė. Čia turbūt viena net negalima sakyti didesnio miesto užimti nepavyksta, mažesnį miestą dar būtų reikalų. Ja, čia, ir mes kai turime pašonėje 450 milijonų tokią rinką, kuri yra prognozuojama, kurioje galioja tie patys įstatymai, taisyklė, teisė, vertybės galų gale, kaip ir Lietuvoje, yra labai lengva ir, ir, ir yra vienintelis prioritetas, kurią kryptį mes ir toliau turėtumėm augti ir toliau integruotis, tai yra Europos Sąjunga. O plus konkurencingiausia rinka turbūt šiaurėje, tai yra Skandinavai visi. Taip, tai vėlgi, žinoma, mūsų eksporto, jau žiūrint Europos Sąjungoje viduje, tai, tai yra Baltijos šalis, Lenkija, Šiaurės visos šalis ir Vokietija yra mūsų pagrindinės eksporto rinkos, bet, bet vat ir pavyzdžiui pastarųjų metų tokie ekonominiai susviravimai matėme sėkmingiau atrodė tos Baltijos šalis, kurios turėjo labiau diversifikuotas eksporto rinkas Europos Sąjungos viduje. Bet Estija buvo labiau priklausoma nuo šiaurės valstybių ir vat ten eksportas ir pramonė labiau šlubuoja Lietuvai, Lietuva apskritai išskirtinai atrodo. Šį dešimtmetį pagal tai, kaip kiek augo pramonės apimtis ir kaip išvengėme mes visų tų sukrėtimų. Gerai, šioje vietoje ties eksportu turime padaryti pertrauką.
Ekonominiai pietūs. Grįžtame po pertraukos, laida Ekonominiai pietūs, laida vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim Nerijus Mačiulis apie Lietuvos pokyčius per paskutinius 20 metų po įstojimo į Europos Sąjungą. Kalbamės ir baigiam ties eksportu, bet, na vėlgi, pikti liežuviai sakytų, kas jums iš to, kad jūs įstojot į Europos Sąjungą ir taip toliau, bet netekote krūvos žmonių, nes atsivėrė sienos ir kaip pikti liežuviai sako, visi pabėgo, tai ir visi lietuviai pabėgo. Ne visi ir nepabėgo. Ir taip aš atsimenu dar prieš praėjusio dešimtmečio viduryje sklandydavo tokie juokeliai, čia vos ne anekdotai, kad paskutinis išskrendantis oro uoste išjunkite šviesą. Tai taip, gyventojų skaičius sumažėjo Lietuvoje ir sumažėjo didžiąją dalim dėl imigracijos. Ta didžiausia imigracijos banga buvo ne iš karto įstojusi Europos Sąjungą, bet po pasaulinės finansų krizės 2008-2009, kuomet mes turėjome ir nekilnojamo turto burbulo sprogimą ir nedarbo lygis pakilo iki 17%, tai na, tuose aplinkybėse daugelis gyventojų gal ir nenorėjo išvykti iš Lietuvos, bet jiems tai buvo vienintelė finansinė alternatyva. Bet vėlgi čia žiūrėkime į tai, kad tai buvo jiems galimybė. Jie nebuvo skurde, neturėjo gyventi iš socialinių išmokų, netapo našta finansinė valstybė, valstybės biudžetui, bet išvažiavo, įsidarbino, dirbo, perlaidas kiekvienais metais. Prisėmė pagaliau savo atsakomybę už savo likimą ir turėjo galimybę save realizuoti. Plius dabar matome daug grįžtančių žmonių, kurie turi jau kvalifikaciją, turi tarptautinę patirtį ir taip toliau. Taip, ir jau pastarosius 4 metus yra grynoji imigracija teigiama ir žiūrint ne tik kokie atvyksta asmenys iš trečių šalių, bet ir grynai lietuvių jų daugiau atvyksta negu išvyksta. Tai nemaža dalis tų išvykusių, emigravusių, jie neišvyko visiems laikams. Kai kurie labai aišku planą turėjo užsidirbti pinigų, pavyzdžiui, būsto statyboms ar įsigijimui, kiti studijuoti išvažiavo, treti dar kažkokių turėjo finansinių problemų ir tikslų. O šitoj vietoj norėčiau paklausti šiek tiek į šoną. Pats irgi augini vaikus, kurie susiduria su mokslu čia Lietuvoje, bet koks paties požiūris, pavyzdžiui, į studijas užsienį ar Lietuvoje? Galbūt dar anksti kalbėti, bet koks paties požiūris į tai? Tai labai liberalus pagal norus ir galimybės. Aš didžiąją dalį savo studijų praleidau Lietuvoje, nors aš ir studijavau magistrantūros metu ir Danijoje, ir doktorantūros metu stažavausi nemažai laiko Šveicarijoje, tai aš mačiau tų studijų ir vienur ir kitur, po to dar akademinės karjeros metu ir dėščiau ne vienoj pasaulio valstybėj, bet aš negaliu sakyti, kad na, yra kažkoks fundamentalus kokybinis skirtumas, kad Lietuvoje tikrai blogiau negu kitur, nes aš ir pats didžiąją dalį išsilavinimo įgijau Lietuvoje. Ir aš dažnai sakau, kad na, švietimo institucija jį duoda, jį stumteli, jį sukuria mokymosi aplinką, bet vis tiek didžioji dalis pasiekimų yra žmogaus vidiniai motivacijoje, jo pastangose. Po to, kai jau startuoji. Jo, tai aš... Nežinau, mano vaikai dabar mokosi mokyklose Lietuvoje, bet jeigu jie norės ir galės studijuoti kažkur ne Lietuvoje, tai tokių mes matome, kiekvienais metais yra daug, bet lygiai taip pat daug yra po to grįžtančių. Tai aš tame visiškai nematau problemos ir aš matau, kad čia yra labai gerai, kad lietuviai yra mobili tauta. Jeigu nėra finansinių galimybių dirbti ir užsidirbti, jie išvažiuoja, bet jie grįžta. Jeigu jie nori kažką studijuoti, bet nemato tinkamos kokybės čia Lietuvoje, išvažiuoja, studijuoja kažkur kitur, bet dažnai grįžta. Vėlgi, atsiminkime, tas praėjęs dešimtmetis didžiosios imigracijos taip, jis atrodo baisiai, kai žiūri, kiek gyventojų skaičių sumažė. Bet vėlgi, jie nėra pabėgę išnykę, jie yra lietuviai, jie turi visi Lietuvos pilietybę, jie per praėjusį dešimtmetį perlaidų į Lietuvą savo uždirbtų pinigų atsiuntė beveik tiek pat, kiek mes gavom paramos finansinės iš Europos Sąjungos. Tai čia jie tiesiog dirbo ne Lietuvos teritorijoje, bet jie buvo lietuviai ir liko lietuviai ir jie moka perlaidą siunčia į Lietuvą savo giminaičiams, čia investuoja į nekilnojamą turtą. Tai čia mes vis tiek, jeigu truputėlį tokių globalių požiūrių žiūri, mes esame europiečiai, labai smarkiai integravęsi atviromis sienomis su bendra valiuta. Ir labai dramatizuoti, kad lietuvis dabar gyvena Švedijoje ar Norvegijoje ar Vokietijoje, o ne Panevėžyje. Nu, yra skirtumų, bet jie nėra tokie, kurie labai jau ten būtų dramatiški. Aš tai manyčiau, kad netgi pandemija čia šitoje vietoje šiek tiek pakoregavo, nes
tas migracijos suvokimas taip pat keičiasi, nes jeigu po 9 metų krizės iš esmės priverstas turėjai galbūt važiuoti tenais migruoti, taip. Tai dabar atsiranda galimybė, kad tu nuotolinis darbas gali tau leisti migruoti fiziškai, bet gali taip pat dirbti toj pačioj Lietuvoje. Taip, yra labai daug tokių ekonominių migrantų dirbančių nuotoliniu būdu, ten dalį metų iš Tenerifėje ypač daug lietuvių yra. Tai, tai vat aš dėl to, aišku, kad yra tam tikrų iššūkių socialinės apsaugos sistemų valstybės finansams, bet jeigu mes matom save kaip vis labiau europiečiai besintegruojantis į Europą, tai tie lietuviai niekur nedingo, jie tik truputėlį kitur gyvena. Na gerai, per paskutinį tą dešimtmetį buvo dar vienas didžiulis virsmas, tai yra euro įvedimas. Mm-hmm. Ir būna dažnai užduodamas klausimas, na tai kas iš to Lietuvai, kad tą eurą įsivedė? Didžiausia nauda, ta turbūt, kurios kasdien gyventojai nematė ir nemato ir nežino, tai yra valstybės skolimosi kaina sumažėjo labai ženkliai. Ir po pasaulinės finansų krizės Lietuva skolinasi už 9, 10, 11%. Didžiausia dalis buvo dėl to, kad visuomet egzistavo valiutos nuvertėjimo rizika ir tą rizikos premiją reikėdavo susimokėti. Ir jau įstojus į eurozoną, aišku, palūko normos krito dėl to, kad išnyko kredito valiutos kurso rizika, šalies rizika sumažėjo, bet aišku, ir dar greta to, aišku, buvo ir žemų palūkanų era. Tai mes kiekvienais metais čia per pastarąjį dešimtmetį po papildomus 100-200 milijonų eurų sutaupime palūkanų normų. Tai tos pinigus buvo galima investuoti į kelius, į krašto apsaugą, socialinę apsaugą, švietimą. Tai yra sutaupyti pinigai, kurių nereikia mokėti. Tai galima pailiustruoti, kad praktiškai kiekvienam Lietuvos piliečiui tai nauda bent po 100 eurų asmeniškai. Taip, ir tikrai taip ir yra. Ta nauda ten nevienodai gal pasiskirsto, bet vėlgi dar galim žiūrėti ir verslo naudą, kaip palengvėjo prekybiniai ryšiai tarp eurozonos valstybių, sumažėjo valiutos konvertavimo kaštai. Patiems gyventojams, kurie labai aktyviai keliauja po visą Europą, irgi yra daug patogiau. Tai aš nemanau, kad liko daug lietuvių. Yra dalis lietuvių, kurie yra nepatenkinti viskuo, bet jų yra maža dalis. Ir jeigu žiūrėtumėm, pavyzdžiui, net ir Eurobarometro tyrimus, kokia dalis gyventojų sako, kad jie yra laimingi, patenkinti savo gyvenimu, tai yra apie 75-80%. Tai vis laik mes turime penktadalį gyventojų, kurie, bus nelaimingi nepriklausomai nuo to, kas vyksta šalyje, bet čia jau taip. Pareto dėsnis, ne, 80-20. Tai vien su valiutos konvertacijų, tai kol keliauja eurozonoje, atrodo viskas labai paprasta, bet užtenka, nežinau, Lenkiją, Norvegiją nuvažiuoti ir koks atrodo jau galvos skausmas galvoti, kad tai yra kiti pinigai ir susiskaičiuoti, kiek čia kas kainuoja. Tai pats elementarus dalykas. Tai šioje vietoje turime padaryti pauzę. Ekonominiai pietūs. Grįžtame po pertraukos, laida Ekonominiai pietūs, laida vidu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manime Swedbank vyriausiasis ekonomistas Nerijus Mačiulis. Kalbamės apie Lietuvos pokyčius per paskutinius 20-10 metų. Na ir ateinam į tos artimiausius pokyčius, paskutinis penkmetis turbūt. Tai vis tik tai dažnai sutinkamas toksai klausimas, tai čia buvo krizių, ar mes čia kažkaip tai sutraktavom neteisingai visą tai? O čia labai geras klausimas, nes krizės apibrėžimas daugelio žmonių galvoje yra neaiškus. Aš tai galvoju, kad labai aiškus, nes visų galvose, ypatingai lietuvių galvose, tai krizė yra 2009 metai. Jo, taip, ir pagal tai matuoja, tas metras jau yra nustatytas ir pagal tai, jeigu krizė, tai kažkas tokio turėtų būti. Bet kalbant tokiais jau formaliais ekonominiais akademiniais terminais, tai tų krizių būna labai įvairių. 2008-2009 buvo labai plataus įvairaus masto krizė, pradedant nuo finansų krizė, mokėjimo institucijų, nemokumai, ten bankrotų bangos, nedarbo lygis, ekonomikos nuosmukis, valstybės skolų krizė, ten buvo toks chaosas keli metai per visą pasaulį nuvilnijo, ne, tai pagal visus apibrėžimus, visų krizių apibrėžimai tiko 2008-2009 metai. Tai, ką mes matėme pastarąjį penkmetį, buvo krizių, buvo labai trumpalaikio ekonomikos nuosmukio, tie ekonomistai turi
na, tokius techninius apriežimus, kas yra ekonomikos recesija. Ar užtenka, kai vieną ketvirtį mažėja? Ne. Gali būti ten tokie trumpalaikiai, vienkartiniai, nereikšmingiai susvyravimai. Nu, du ketvirčiai išėlės jau yra ekonomikos nuosmukis. Tai pagal šį apibrėžimą mes net 2020 metais per pandemiją neturėjome ekonomikos nuosmukio, nes buvo tik tai vienas labai prastas ketvirtis, bet po jo iš karto atšoko viskas, baigėsi. Ten buvo labai trumpalaikis šokas ir net po to tie ekonomikos suvaržymo, tos priemonės įvairiausios, jos nebuvo tokios drastiškos, kad įstumtų Lietuvos ekonomiką į recesiją. Tai ekonomikos nuosmukio nebuvo. Dabar apie finansų krizės tai galime, aišku, kalbėti, bet irgi valstybės skolos kaštai, bent jau santykė su kitom valstybėm, nepadidėjo. Nekilo investuotojams abejonių, ar Lietuva yra mokė, ar jai galima skolintis. Neturėjome nekilnojamo turto krizės. Vėlgi, dar viena krizių rūšis, kuri buvo labai opi 2008-2009 metais. Netgi dabar diskutuojama aktyviai, čia mes kokioj būklėj esam, čia, no, čia gerai, blogai ir kas įdomiausiai, kad kiek yra pašnekovų, tai tiek yra nuomonių. Ta prasme, nuo 2009 metais visiems buvo aišku, kad jau čia nu, tai blogai, kaip tai gali būti blogai. Tai nuo 2007 iki 2009 metų vidutinė būto kaina Lietuvoje sumažėjo apie 40%. Mm. Tai jau čia nekyla klausimų, ar čia krizė ar ne. Dabar, jeigu pažiūrėtumėm pasikartojančių sandorių kainų indeksą, ar ten net ir registrų duomenis nemažėja Lietuvoje nekilnojamo turto kainos. Nors mes kai kur pasaulyje turime nekilnojamo turto krizės, vėlgi ten apibrėžimas būtų, o kiek turi sumažėti kainą, kad vadintumėm tai krize, ar ne? Ar turi sumažėti ir kiekis parduodamas ir kaina. Nes sandorių skaičius yra visur sumažėjęs, maždaug 15-20%, taip pat ir Lietuvoje, bet sumažėjęs nuo to superklestėjimo periodo, kuris buvo 2021-2022 metai, kuomet ir dėl dar žemų palūkanų normų ir dėl kitų priežasčių investicijos į nekilnojamo turtą buvo kaip karštos bandelės populiarius. Jo, bet grįžkime prie tos. Krizė ar ne krizė? Ar buvo tais krizė? Pandemija nebuvo. Ne, nebuvo. Ir nėra nekilnojamo turto krizės, nes kainos yra aukštumose. Jeigu žiūrėti į realias kainas, ką gyventojas gauna mokėdamas ten eurą, tai jisai gauna šiek tiek daugiau, nes ką bandė padaryti nekilnojamo turto vystytojai ir visi nekilnojamo turto pardavėjai, tai na, išvengti bet kokiu būdu nekilnojamo turto kainų sumažinimą. Nes kainos sumažėjimas, jisai nesukuria paklausos. Čia vat yra labai įdomu. Jeigu parduotuvėje sumažini ten skalbimo miltelio ar tualetinio popieriaus kaina 20-30%, tai paklausa šauna kelis kartus į viršų, visi perka tokias prekes. Nekilnojamo turto rinkoje veikia priešingai. Aha, būstas pinga, tai galbūt pigs dar, reikia palaukti, pažiūrėti, kol bus kainų dugnas. Niekas nenori nusipirkti už kainą ir paskui matyti, kaip jinai mažėja. Tai va čia veikia visiškai priešingai paklausos dėsnis, mažėjančios kainos gali sumažinti pirkėjų ratą. Tai dėl šios priežasties vystytojai siūlė papildomai parkavimo vietas, apdailas, sandėliukus, kad tik tai nereikėtų mažinti nominalios kainos. Ir Lietuva panašu, kad išgyveno tą sunkiausią čia 2023 metų laikotarpį, kur ir Vokietijoje, ir Švedijoje sumažėjusios yra kainos apie 15%, ir Estijos, ir Latvijos kai kuriuose segmentuose irgi matom kainų korekciją, Lietuvoje to nebuvo. Ir tikrai net ir sumažėjus sandorių skaičiui mes negalime to pavadinti krize. Taip, kai kuriems nekilnojamo turto vystytojams sunkiau parduoti, nekilnojamo turto agentai turi mažiau darbo, bet tai nėra krize. Na, žiūrint į kitus rodiklius, nekilnojamas turtas, aišku, lietuvių labai arti kailio, bet kitus rodiklius, darbo užimtumus, žmonių dirbančių skaičius šiuo aspektu, ar turėjom sulėtėjimą, panašu, kad ne. Aš galiu tau pasakyti, kad aš kai su savo kolegom švedais pabendrauju, tai jie sako, kodėl Estijoje trečius metus tęsiasi ekonomikos nuosmukis, gyventojų perkamoji galia mažėja, Estijos pramonės apimtis yra nukritę į 2019 metų lygį, Lietuvoje pramonė yra dabar apdirbamoji gamyba 30% didesnė nei buvo šio dešimtmečio pradžioje 2020 metais, Užimtų gyventojų skaičius yra pasiekęs rekordinį lygį nuo 2007 metų antrą ketvirtį buvo tokiame lygyje. Dirba beveik 1,5 milijono gyventojų. Tai nors gyventojų skaičius sumažėjo 300 tūkstančių, bet dirbančios manų skaičius yra toks pats. Tai žiūrint į darbo rinką, į atlyginimo augimo tempus, juk mes jau turime 5 metus iš eilės, kai vidutinis darbo užmokestis didėja dešimtadaliu.
Tai čia irgi iš gyventojų perkamosios galios žiūrint, iš gyventojų galimybių save realizuoti darbo rinkoje nėra jokių krizių. Na gerai, tai grįžkime prie diskusijų su skandinavais. Tai koks atsakymas, kur yra sėkmės receptas, kad mes mažo to, kad neįpuolėm į bėdą, neįpuolėm į kažkokį susitraukimą, bet nuo Latvijų apskritai atsiplėšėm, o estus aplinkėm. Čia yra labai sudėtingas klausimas, nes galime pasakyti, dėl ko Estijos ekonomika yra nuosmukis, sudūrė ten su kai kuriom daug problemų vienoje vietoje sukrito. Ir viena minėjau, yra mažiau diversifikuotas eksportas, dėsne priklausomė nuo sunkiau besiverčiančiom šiauriam šalim, prarado ten labiau gal buvo šiek tiek priklausomas medienos sektorius nuo Rusijos rinkos. Prarado savo gamybą elektros, nes gamino iš skalūnų naftos, kuri tapo visiškai nekonkurencinga dėl apyvartinių taršos leidimų pabrangusių, tai reiškia iš elektros energijos gamintojų pigios tapo importuotojais, čia jau jiems buvo šioks toks smūgis. Po to turi, sakyčiau, tokią neprotingą fiskalinę politiką. Nors Estijos valstybės skolos ir BVP santykis yra vienas mažiausių Europos Sąjungoj, jie net ir dabar pradedami trečius metus recesijoje žiūri, kaip čia sumažint valdžios išlaidas, padidint mokesčius, subalansuot valstybės finansus. Tai gal jie dabar panašus į tokius, kokie mes buvom 9 metais? Nu, mes 9 metais neturėjom pasirinkimo, nes Lietuvai niekas neskolino. Ar tai, mes ten skolinomės tik ant ribos, kad išlikti mokus. Estai gali pasiskolinti, ko ne pigiausiai tarp eurozonos valstybių. Ir ganėtinai daug, nes jų skola labai maža. Taip, skola 20% tik BVP, Lietuvos apie 40% BVP. Vokietijos 100, Italijos 150%, tai erdvės skolintis daug, bet jie turi tokį vat požiūrį, kad ne, negalima skolintis. Net tuomet, kai tai būtų labai protinga, ar ne, pasiskolinti, investuoti į infrastruktūrą, į atsinaujinančią energetiką, prarado energijos, elektros energijos gamybos pajėgumus, prašau, sudarykit subsidijas, skatinkit privatų sektorių, į krašto apsaugos finansavimą, tiek daug gerų sričių, kur dabar gali išleisti pinigus, kurie, aišku, jie dabar truputį brangesni, bet jie bus neilgai brangesni, vis tiek ta pinigų kaina sumažės artimiausiu metu. Taip pat ta fiskalinė politika irgi tas taupumas, toksai noras turėti subalansuotus finansus, jisai kartais atrodo kaip dorybė, bet kai kuriais atvejais, vat prie dabartinio aplinkybių jis labai pakenkia valstybei. Ir čia būtų dar galima vardinti, buvo padaryta klaida 2021 metais, kai gal atsimeni, jie išsidalino dalį pinigų sukauptų pensijoms. Tai tuo metu užšventė gerai, BVP paaugo 8%, bet kai baigėsi, vienkartinis pinigų išdalinimas nesukuria labai daug pridėtinės vertės ilgalaikio augimo potencialo, nu tada prasideda pagirios, ar ne, ir nėra pinigų, reikia tada žiūrėti ir kokius mokesčius padidinti. Tai čia buvo klaida ir gerai, kad Lietuva nenuėjo tuo klaidingo pavyzdžio keliu, nors ir buvo čia pasiūlymų tokių Lietuvoje. Buvo ganėtinai, taip jau stipriai buvo pasiūlymai pateikti ir argumentuoti. Sakykime, grįžkime prie dar vieno klausimo. Ta baisio infliacija, kurį Lietuva patyrė. Kaip manai, kokiom palūkanom reikėtų operuoti, jeigu mes turėtume litą ir turėtume 20% infliacijos? Žiūrėk, aš tai turiu truputėlį alternatyvų požiūrį ir kitaip žiūriu į Europos Centrinio banko politiką ir poveikį infliacijai. Infliacija buvo unikali. Unikali tuo, kad apie tai, kokią mes infliaciją matėme Europoje, Baltijos šalyse, praktiškai visame pasaulyje 2022 metais, negali paskaityti vadovėlį. Ir čia kažkas bandė rodyti pavyzdžius, kad gal čia 70-ųjų, 80-ųjų energijos krizė, ten buvo šuolis. Čia tai, kad dabar centriniai bankai daro su palūkanų normom, tai nu, turi tą daryti, tam, kad tai yra jų mandatas kovoti su infliacija, bet dabar infliacija sumažėjo Lietuvoje arti nulio yra ne dėl didesnių palūkanų normų. Nes infliacija pašoko dėl kelių tokių sukritusių į vieną vietą priežasčių, kurios vieną kitą labai smarkiai amplifikavo. Tai pirmoji buvo pandemijos suvaržymai ir Kinijos gamyklos ten tokio stop paleidimo stabdymo režimo dirbusios ir konteinerių trūkumas ir sutrikę uostai. Ten visa logistikos grandinė labai buvo prailgėjus ir atsimenėgi, konteinerio gabenimo kaina buvo pakilus nuo $1,500 vienu metu $15,000. 7-8 kartus jo buvo. Taip, tai visa tai nuvilnijo per kaštus ir įsibėgėjo infliacija. Tuomet centriniai bankai iš esmės buvo teisūs, kad nu, čia yra pasiūlos šokas, su palūko normom nesuvaldysi ten. Kinijos COVID-o valdymo politikos nepakeisi.
išeinant iš COVID-o politikos, atsilaisvins tos tiekimo grandinės ir sumažės infliacija. Bet, nu, jinai kilo, negalėjo taip ilgai ignoruoti. Ir atsirado antras šokas, neprognozuotas, tai yra Rusijos invazija į Ukrainą ir energijos krizė Europoje. Tas dar labiau amplifikavo. Aš tai vadinu Rusijos ekonominis karas prieš Europos Sąjungą. Nu, tai fizinis karas prieš Ukrainą ir ekonominis karas prieš Europos Sąjungą. Tas dar ant viršaus prisidėjo, nes greta buvo ne tik energijos kainos, jeigu pažiūrėtumėm kviečių kainas, kai kurių metalų, visų žaliavų, tiekimo grandinės irgi labai greitai turėjo persidėliot pasaulinės, nes Rusija izoliuojama, iš jos neperka Europą, reiškia, turi pirkti iš kažkur kitur, tai irgi buvo žaliavų kainų šuolis. Ir tam pačiam kontekste mes turėjome vis dar labai stiprią paklausą. Gyventojų perkamojo galia buvo didelė po pandemijos, santaupų daug, palūko normos mažos. Ir kai tu turi žaliavų kainų šuolį, žaliavų prekių trūkumą, energijos kainų šuolį ir tuo pačiu metu stiprią paklausą, tai kainų peržiūrėjimai vykdavo kas mėnesį, o ne kas metus kaip įprasta, ir dėl to visur užsivinioja kainų lygis į labai aukštą, į aukštą lygį. Bet yra įdomu tai, kad dėl ko dabar infliacija mažėja? Dėl to, kad tų infliacijos veiksnių neliko. Tiekimo grandinės sugrįžo į normalias vėžes, žaliavos yra ten, kur buvo prieš 2 metus kainos, energijos kainos net irgi, gamtinės dujos jau beveik sugrįžo į 2020 metų lygį. Bet maisto prekių kainos, daugelio vartojimo prekių kainos vis dar yra labai pakilusios. Tai infliacija, aš nematau jokių priežasčių ir net sparčiai augant atlyginimams, aš manau, kad kainų lygis va dabar gali likti čia, kur pakilo ir šiemet, ir kitais metais, ir nėra priežasčių toliau jas didinti. Šioje vietoje aš norėčiau išnaudoti laiką, nes jisai nenuvaldomai bėga į pabaigą. Ir pasvarstyti apie tai, vat kaip, nerijau, matai, ar kalbėjom apie 10 metų, kurie praėjo, bet pamastykime šiek tiek toliau, nes tos prognozės metai, du, jos labai, nu, gali greit apsisukti, bet ilgalaikiai perspektyvoje. Vat kaip Lietuva galėtų atrodyti po 10 metų? Ar mes galim būti Airija, pavyzdžiui? Jo, tai aš atsakau tavo klausimą, kurį nebaigiau atsakyti apie tai, kodėl čia Lietuva ir Estija išsiskyrė, tai, nu, bet ir ne visai aišku, iš tiesų jau turi leistis į mikro lygį, nes startinės pozicijos buvo liktais panašios, nu, nebuvo priežasčių, dėl ko, vat, Lietuva pastaruosius 5 metus turėtų daug geriau, daug greičiau augti ir pralenkti kaimynės valstybės. Bet ir visa ta mūsų 20 metų sėkmės istorija, nu, labai sunku rasti vieną priežastį. Bet kažkada Airija ten tapo tokiu sėkmės istorija dėka labai žemų mokesčių. Bet nusprendė, mes tapkim itin žemų mokesčių, itin patrauklę mokestinę aplinką tarptautiniams organizacijoms. Visi jų headquarteriai ten susisteigė ir dabar ten jie yra didžiuliu traukos centru. Tai Lietuvai taip sunku pasakyti, nei mokesčių politika, nei ekonominė politika mes labai neišsiskyrėm, nebuvo nei labai didelių klaidų, nei kažkokių labai tokių gerų proveržių, kurie čia sukurtų labai palankę investicinę aplinką. Nes pavyzdžiui, mes tiesioginių užsienio investicijų esame santykė su BVP pritraukę mažiau negu Latvija ir Estai. Tai mūsų tas augimas buvo ne iš tiesioginių užsienio investicijų, o vietinio kapitalo, vietinio talento dėka. Ir sunku surasti vieną sektorių, kurio dėka mes čia būtume išsirovę į priekį. Yra, žiūrėk, ir transporto sektorius, kuris unikalus Lietuvoje, jau minėjau, santykė su BVP vienas didžiausių turbūt Europoje, yra ir baldų įmonės, labai konkurencingos ir tiekia prekes ir IKEA ir kitiems dėliems gamintojams. Yra ir matėme ir biotechnologijų pramonė, ir čia pastatytos naujos gamyklos pandemijos metu rekordiškais tempais. Yra ir paslaugų centrai, turime ir vienaragius, kurie gamina, kuria paslaugas ir aplikacijas, kurios yra žinomos visame pasaulyje. Tai taip nėra, kad, žinai, va, turėtumėm kažkokią tai vieną sektorių ir ant to iškiltumėm. Pavyzdžiui, Latvija, jie iki 2008 metų labai panašiai judėjo su kitomis Baltijos valstybėmis, bet buvo ant vieno tik tai sektoriaus – statybos. Nekilnojamas turtas, būstas, kurio didelė dalis pirkėjų buvo iš rytų, iš Rusijos, Baltarusijos. Nu, tas pirkėjas dingo ir nerado naujo identiteto. Nebuvo nei vienos pramonės šakos, kuris suklestėtų. O pas mus vat, atsirado daug tų sinergijų, daug klasterių, kurie leido tikrai tapti konkurencingais. Ir mes žiūrint, pavyzdžiui, kokią dalį mes užimam Europos Sąjungos visos
prekybos, visos eksporto rinkos, mes pagal tai lenkėm labai ir Estiją, ir Latviją, ir atitrūkome nuo jų. Tai reiškia, buvome labai konkurencingi, bet labai sunku pasakyti, yra nei vienas kažkuris verslininkas, nei viena kažkur įmonė, nei vienas sektorius. Gana plataus masto fenomenas. O gal mes atsistojom į tą poziciją, kurios turėjome atsistoti po nepriklausomybės atgavimo? Gal šiek tiek po dykumą per ilgai vaikščiam su privatizacijos procesais savo ne visai vykusiais ir kai Estai priimdami skandinavišką praktiką, jie nubėgo, sakykime, į priekį, bet mes grįžom ten, kur turėjom būti. Taip, bet labai sunku dabar atsakyti tavo klausimą, kur mes būsim šio dešimtmečio pabaigoje. Jeigu tai brėžtum... Na, pafantazuokime. Jo, jeigu brėžtumėm, sakytumėm, kad viskas per artimiausius 5 metus vystysis panašiai, kaip vystėsi per pastaruosius 20 metų, tai mes antroje šio dešimtmečio pusėje pagal BVP tenkantį vienam gyventojui pralenksime Italiją. Mes jau dabar lenkiame beveik visas pietų. Ispanija, Portugalija, Graikija. Iki Italijos ten trūksta 5% punktų. Kadangi Italija važiuoja žemyn, jį neauga, mes važiuojame aukštyn, tai tas natūraliai įvyktų pralenkimas. Ir tai čia vienas toks, bet vėlgi, čia nėra garantuota, nes daug valstybių, pavyzdžiui, Slovenija, pasiekė apie 90% Europos Sąjungos vidurkį pagal BVP tenkantį vienam gyventojui prieš 20 metų. Ir ten liko. Yra visiškai plokščias. Bet jų ir startas buvo stiprus. Jų stiprus startas, bet dabar nebėra artėjimo, kad pasiekt vat 100. Kad pasiektum Europos Sąjungos vidurkį iš tų mažiau išsivysčiusių ir pralenktum, yra labai mažai pavyzdžių. Tai vat buvo Airija, kuri dėka mažų mokesčių ir labai pritrauktų didžiųjų tiesioginių užsienio investicijų. Lietuva gali būti viena iš tokių pirmųjų, iš tų valstybių, kurios prisijungė prie Europos Sąjungos šiame amžiuje. Ir aš labai tikėčiaus, kad mes pasieksime tą 100% Europos Sąjungos vidurkių. Aišku, tam reikia, kad neįvyktų desnių geopolitinių sukretimų, kad nebūtų ekonominės politikos klaidų, kurias aš, pavyzdžiui, minėjau Estijoje, yra kai kuriuose Lenkijoje kaimynėje, mes turėjome populizmo milžinišką bangą, prarasti daugiau negu 5 metus. Tai vat, jeigu to pavyktų išvengti, kuomet su mokesčiais mes neatbaidome užsienio investuotojų, jų pritraukiame, nes vis dar yra svarbios tos tiesioginių užsienio investicijos. Aš sakiau, kad Lietuva progresavo nepaisant to, kad mes nedaug pritraukėm tiesioginių užsienio investicijų, bet mums jų labai reikia. Ir ne dėl pinigų, o dėl tų know-how. Dėl to, kad užsienio investicijom ateina ir žinios, ir patentai, technologijos ir pirkėjai, ir rinkos, ir dar svarbiau ateina saugumas. Kuo daugiau mes čia turėsime šiaurės šalių, Vokietijos, JAF įmonių, tuo bus saugiau Lietuvai. Nes tuomet ir Vokietija, ir Šiaurės šalis, ir Jungtinės Amerikos valstijos bus suinteresuotos saugoti savo investicijas esančias Lietuvoje. Gerai, po 10 metų daugiau žmonių gyvens Lietuvoje? Po 10 metų Lietuvoje gyvens panašiai žmonių, kaip gyvena dabar. Nors demografinės projekcijos rodo spartų mažėjimą, bet aš manau, kad grinoji imigracija išliks teigiama ir bus panaši kaip ir natūrali kaita yra neigiama. Dėl natūralios kaitos mes prandam per metus apie 15-20 tūkstančių gyventojų. Tai yra tiek daugiau yra mirštančių negu gimstančių. Dėl grinosios imigracijos būtų įmanoma tiek susigražinti gyventojų, tiek grįžtančių lietuvių, tiek galbūt kažkurių kitų atvykstančių. Bet aš beveik įsitikinęs esu, kad šiemet, artėjant Seimo rinkimams, viena iš pagrindinių temų bus kaip reguliuoti imigraciją, nes jau yra jaučiamas visuomenės nepasitenkinimas, kiek čia reikia tų imigrantų, kokių. Bet viena iš sėkmės priežasčių Lietuvos pastarojo 5 metų yra teigiama grinoji imigracija. Pas mus atvyko darbo jėga, kurios trūko. Tai turbūt, aišku, mes labai norim, kad atvyktų ne tik tai pavežėjai ir ten maisto žmonių ir prekių ir statybų sektoriuje dirbantis, bet ir aukštesnės kvalifikacijos, bet ta kryptim galima dirbti ir Lietuva jau yra tokia turtinga, kad ir gali tokių žmonių daugiau pritraukti. Tai turbūt tik gerėjant ekonominiai aplinkai tų norinčių atvažiuoti jų tikrai daugės. Mes turėsime rinktis galbūt netgi kažkurio metu iš ko, kas atvažiuoja. Tai norinčių atvažiuoti yra turbūt daugiau, negu mes dabar turėtumėm ir galim priimti, siekiant išvengti ir problemų jų apgyvendimų, ir socialinių įtampų, ir integracijos įtampų. Bet labai svarbu jau dabar, aišku, sudėlioti tą imigracijos politiką ir tinkamai atsirinkti, tinkamai skatinti ir vilioti tuos specialistus, kurių mums čia artimiausiu metu ir labai trūks. Perkamoji galia gyventojo didės per 10 metų? Taip, didės ne tokiais tempais, kaip didėjo iki šiol, bet pavyzdžiui, tai vien šiemet dėl to, kad infliacijos beveik nėra, vidutinis darbo užmokestis dar didėja apie 8%, tai prašau, apie 7% didėja gyventojų perkamoji galia. Bet vėlgi, labai svarbu, kad politikai irgi nežiūrėtų
siaurai čia į praėjusio penkmečio istoriją, kur labai sveika, labai gerai padidinti minimalų atlygimą 10% ir nieko nesitinka. Mes jau artėjam prie tų lubų ir viena iš priežasčių, dėl ko Estija prarado konkurencingumą, nu, darbo sąnaudos augo gerokai sparčiau negu produktyvumas. Ir yra tam tikros ribos. Ir dabar jau jie praranda ir eksporto rinkas, ir čia mes jau turim daug atsargiau. Taip, reikia padėti mažesnės pajamas gaunantiems, bet galbūt su mažesniais mokesčiais, galbūt su kitom priemonėm, jeigu įsibėgėjai tik tai per minimalaus mėnesinio atlygimo didinimą, jau tada gali atsirasti kita problema, didesnis nedarbo lygis. Paskutinis klausimas, liko minutė. Nerijus Mačiulis yra labiau už didesnį žmogaus atsakomybę už savo finansus ir savo gerbuvį, ar už didesnį valstybės interesą ir didesnį intervenciją į sistemą? Oi, koks geras klausimas per minutę, kurio neįmanoma atsakyti. Taip. Bet aš labai man pasisekė šiam gyvenime, nes aš tais metais, kai Lietuva įstojo Europos Sąjungą, 2004-2004 gyvenau Šveicarijoje. Ir Šveicarija yra ta valstybė, kuri yra būtent pasisakanti už asmeninę atsakomybę, už asmeninės laisvės, mažų mokesčių šalis. Šveicarija mažiau per biudžetą perskirsto negu Lietuva. Prieš tai dar buvau gyvenęs Danijoje, kur yra vėl labiau tokia kolektyvinės atsakomybės, atsakomybė vieni už kitus, didelių mokesčių, didelių nemokamų kokybiškų paslaugų. Tai aš mačiau, kad ir tas modelis gali veikti gerai. Bet neveikia, žinai, koks modelis, kai bandai juos abu apjungti. Ir kai sakai, kad aha, labai maži mokesčiai yra super gerai, mums patinka, bet mes vis tiek norim nemokamo švietimo, nemokamo sveikatos apsaugos, gerai finansuojamos krašto apsaugos. Tokį modelį bandė daryti Graikija. Ir Graikija 2004 metais Graikijos BVP buvo 100% Europos Sąjungos vidurkio, dabar yra 60%. Tai vat aš labiausiai nenorėčiau, kad būtų bandoma integruoti nesuderinamus ekonominius modelius. Aš asmeniškai vis tiek esu labiau vertinu asmeninės laisvės pasirinkimus ir manau, kad atsakomybė kiekvieno turi būti už savo finansus visų pirma, o valstybė turi pasirūpinti tais, kurie negali pasirūpinti savimi ir užsiimti kolektyviniais reikalais, kur privati galbūt ranka nepakankamai galinga. Tai yra krašto apsauga ir kiti panašus reikalai. Gerai, labai gaila, bet turime baigti laidą. Laida Ekonominiai Pietūs, laida vedžiau aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim apie Lietuvos ekonominę raidą kalbėjosi Nerijus Mačiulis, Swedbank vyriausiasis ekonomistas. Ačiū, Nerijau. Ačiū, iki. Ekonominiai pietūs.